Viesnīca dēlu. Naktī šiešu namu, nežinau, kur es yra. Kur es nubiego? Tam. Nežinau, ką daryti, jam labai blogai. Vytai! Čia tam blogai! Vytai, palauk! Atstop! Atstop, blėk! Baisu, kad kažkas blogo neatsitiktų. Klausau? Gal jis turi taifūną pakrovėjo? Atsiprašau, kad sutrukdžiau, aš Vytauto Kazlausko draugės, jis susirgo. Kaip tu susirgo? Aš ką tik kalbėjausi. Nieko nusakė, kad atvažiuoja, sakė, kad gali šiek tiek pabūti. Tik sugražinę moterį istoriją turėsime visą pusę ginkluotą antisovietinio pasipriešinimo Lietuvoje vaizdą. Ačiū. Geras jis čiūvas. Ir tave labai. Norėjau kaip tau padėti. Tai kad man viskas gerai. Tau reikia į ligoninę. Čia tau reikia į ligoninę. Kai visą gyvenimą taip ir gyvensi. Sveikata. Aš išgeru truputį čiūsiu, gerai? Aš tiesiog nesuprantu, ko tu nori iš manęs. Ta prasme.